Papi chulo. Sveiki, čia 5 sekundžių iššūkis ir su manim kalbėsis Karolis Gedraitis. Sveiki. Labas. Ir Kristupas Žemaitis. Sveikas. Ar pasiruošę? Pasiruošę. Mažės. Tai, Karoli, pradėkit. Išvardink 3 kūčių vakarienės patiekalus. Silkė, kūčiukai ir grybai su bulvėm. Kristupai, išvardink 3 mėgstamiausius filmus. Žiedų valdovas, Harry Potteris ir keršytojai. Išvardink 3 egzotinius gyvūnus. Liūtas, tigras ir beždžionė. Pats turi kažkokio gyvūno? Ne, neturiu. Kodėl? Norėčiau turėti, bet beždžionį nelabai galima turėti, žinai, tai. O šunį, katę, kažką? Ne, neturiu. Kristupai, išvardink 3 namų apyvokos prietaisus. Šluota. Išvardink 3 gyvūnus, kurie gali skristi. Gandras, kregždė ir žvirblis. Kristupai, išvardink 3 dalykus, kuriuos gali padaryti iš bulvės. Cepelinai, kugelis ir bulvės. Kuri labiau bulvės, nežinau, ar skaitasi. Cepelinai skaniausi. Pats moki pasigaminti? Ne. Karli, išvardink 3 lietuvių dainininkus. Radžiu, Cicinas ir Žvagulis. Kuris klausomiausias pas toje playliste? Žvagulis, tik Žvagulis. Moki visas dainas, mintinai? Visiškai visas. Išvardink 3 tavo sekamus Lietuvos influencerius. Didi Giovanni, Rolandas ir... Ką žinau, neseku aš influencerių vaistų, blemba. Nespėjau. Išvardink 3 keliavimo būdus. Traukinys, lėktuvas, laivas. Su kurio dažniausiai keliauji? Tai iš tų 3 tai turbūt lėktuvų. Išvardink 3 kebabinės padažus. Pikantiškas, česnakinis ir aštrus. Mėgsti picą šiaip? Pica, aišku, mėgstu ir kebabus mėgstu. Išvardink 3 greito maisto patiekalus. Burgeris, pica, dešrainis. Ir paskutinis, išvardink 3 žodžius iš Š raidės. Šilutė, Šilalė, Šešupė. Įsveikinu. Ir ačiū žaidimą. Ačiū tau. Ačiū, kad žiūrėjote ir nepraleiskite kitų LKL TV epizodų.